Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laida Lietuva tiesiogiai ir mes iš karto keliamės į Ukrainą, tiesiogiai į Lucko miestą, į Lucko sritį. Luckas yra visiškai netoli Baltarusijos sienos, iš ten prognozuojama galima Rusijos ataka, šiuo metu vykdomi bendri Rusijos-Baltarusijos oro pajėgų manevrai ir ten kalbame su Gintautu Mauricu, organizacijos Lukšų vyrai įkūrėjų Lietuvos kariuomenės atsargos viršila. Sveiki, Gintautai. Gerą dieną. Taip pat šalia jūsų Aleksandro Melčiuk, Lucko rajono rados vadovas Aleksandra Vitajuvas. Vitaju. Gintautai, jūs mums padėsit versti iš ukrainiečių, aš ukrainiečių dar tik pradedu geriau mokėti ir suprasti. Paklauskit, prašau, Aleksandro, dėl tos barbariškos atakos Dnipre prieš kelias dienas, kai žinome, kad raketa pataikė į daugiabutį, jau dabar yra apie 40 civilių žuvusių, tame tarpe vaikų ir panašu, kad aukų skaičius auks. Tai yra Putino taktika įbauginti Ukrainą ir priversti galbūt kapituliuoti arba bent jau sutikti su taip vadinamomis Rusijos taikos sąlygomis. Kokį realų rezultatą, kaip ukrainiečiai vertina, kokį realų rezultatą pasiekė tokios barbariškos atakos? Они спрашивают, какие реальные результаты они достигли русские этой атаки? Реального результата вони ніякого не досягли? Jokio realaus результату я не посекли, скрыл саука сова. Ані вони тільки досягли більшу ненависть в українців. Є так ти уже угіно дідесне українець не піка. І Путін показав, що він воює не з українською армією, а з народом України. І Путінас то породив, коли всі каряє не з каріомене, а з тута, Україна тута, жмонемес. Koks, Gintautai, paklauskit svečio, koks galimas, kaip ukrainiečiai reaguos į ataką Dnipre? Po vašu mėniu, ką atreagirujate ukrainciai? Ukrainciai reaguojate, вже на протязі майже року реагують і дають кожен день чорні пакети для того, щоб окупант покинув нашу землю. Jau beveik metus ukrainiečiai reaguoja į šitos dalykus ir kiekvieną dieną jie dalina juodus paketus su žinute, kad jūs palikit šitą žemę. Kaip daug girdime apie, jūs esate visai šalia Baltarusijos sienos, Luckas šiaurėje Ukrainos viršuje. Ką Aleksandras galėtų pasakyti apie padėtį pasienyje, kokia situacija, ką stebite šiuo metu? Какое вот вы рядом с Белоруссией, какая вы тримаете эту ситуацию пограничную, как это оценивается? Ситуация у нас зараз стабильна, население у нас максимально мобилизовано и готово принять ворога в тепле свои обійма. Ситуация стабильна, не сикейча, людей и жмонес ира пасироша, priimti priešą į savo šiltą glėbį. Kiek veikia, Gintautai, paklauskit Aleksandro, mes daug čia visokios informacijos turim, kad viena iš Baltarusijos taktikų yra laikyti ukrainiečių pajėgas, taip sakant, prikaustytas prie Baltarusijos sienos, tuo būdu trukdant permesti pajėgas į rytų frontą, ar ne, į Donbasą, į tenai, į Zaporižę. Kiek tai veikia, kiek tai efektyvu, kiek iš tikrųjų daug ukrainiečių, kurie galėtų dabar realiai pakeisti padėtį rytuose, yra priversti budėti, paprastai tariant, prie Baltarusijos sienos? Taktika Belarusijai, štabai privlėčia nemanė українців, і вони не могли воювати. Як це працює? Так, вони тримають нашу часткову армію біля білоруського кордону, щоб в нас не відбувся великий наступ і не звільнення східних і південних областей країни. Те, що ви сказали, це підтвердить, що це є там тикру пайогу сукаустимас і пририщимас при тос вітовес, кур є з Балтарусією сіна, ir jie negali tų žmonių, tų karių skirti operacijai rytuose.
Kaip Ukrainos visuomenė priima tuos pareiškimus iš Kremliaus, kad tuoj bus mobilizuota 500 000, galbūt milijonas, galbūt 1,5 milijono Rusijos karių? Kiek tai veikia ukrainiečių visuomenė, ukrainiečių kariuomenė? Kokia reakcija военных и жителей Украины на объявление Кремля, что они будут мобилизировать 500 тысяч, миллионы или 1,5 миллиона? Перше, ми воюємо вже рік. Є укоряє метос. І нам все рівно, хоч 100 мільйонів мобілізують, ми все рівно будемо боронити свою землю. Весь західний світ. Ir несвербо, kiek jie tenai mobilizuos, kad ir 10 milijonų, vis tiek jie gins savo žemę ir vakarų pasaulio vertybės. Gintautai, dabar jūsų noriu trumpai paklausti, ar jūs ne tik su Aleksandru bendraujat ir su kitais, šiek tiek vėliau laidoj pakalbėsim apie jūsų realią pagalbą Ukrainai, bet jūs kaip jaučiate nuotaikas, turint omeny, kad rusai veikia, propaganda veikia, tai kažką tik paklausiu Aleksandro, kokia yra nuotaika Ukrainoje pagal tą aplinką, su kuria jūs bendraujat? Man nedaug teko bendrauti, gana intensyviai mes veikėm, nes ir paramos dalinimas ir taip toliau, bet ukrainiečiai labai paaugo nuo to, kad aš buvau daugiau kaip prieš pusę metų čia ir yra pokytis gana didelis, kad ir mes lankėmės Lvivo ir Lutsko centrinį ligoninę ir jie davė sąrašą medikamentų, kurios reikia ir sako, neveškit to, ko mums nereikia, nereikia sandėliuoti ir tai yra pagrinde, kad jie prašo chirurginių dalykų, tai kas gydo, kas gelbsti gyvybės ir taip toliau. Nereikia ten kaukių, nereikia dezinfekavimas skysčių rankom nuo COVID likusių. Jie atsiuntė sąrašą ir jisai yra kažkur taip, aš nusinčiau žmogui, kuris apie tai išmano, taip apie 400 tūkstančių eurų. Jiem reikia šitai ligoninė, kad išskirstytų į kitas ir kad gydytų žmonės. Ir kalbėjau su Rados nariu Viačeslav Rubliov. Jisai vakar davė interviu suomių žurnalistui, teko vertėjauti. Ir ką daro jie, kas vyksta dabar, tai kai mes atvažiavom čia prieš pusę metų, Lukšų vyrai atvažiavo čia, mes pradėjom tą mokymo misiją, mokėm instruktorius, kurie po to išvažiavo kitus dalinius, mokė kitus, parengė kitus, kurie kariaus. Ir pagal jų skaičiavimus, mes neskaičiavom, bet pagal jų skaičiavimus Lukšų vyrai parengė apie 4,5 tūkstančio karių plus instruktorius, o kiek jau parengė jie, tai neaišku. Ir kas vyksta dabar, ką jie keičia, ką jie vykdo, plečia, tai jau šiandien susitikom su specpajėgų vyrais, nuvažiavom, kai mes čia atvažiavom, tai buvo toksai teritorinės gynybos batalionas Lutskas. Kituose mažesniuose regioniniuose centruose atsiranda mokymo centrai. Ir kaip jie mato, kad ta strategija, kurią Suomiai naudojo, kad kiekvienas turi mokėti ginti savo tėvynę, savo šalį, tą jie nori taikyti ir Ukrainoje, nes kaip jie mato, tai karas greitai nesibaigs ir šalia tokio kaimyno ramybės nebus. Dar Gintautai, trumpai prieš pertraukėlę klausimas būtų Aleksandrui dėl ginklų tiekimo. Duda, Lenkijos prezidentas šiandien pareiškė, kad Ukrainai reikia ginklų ir dar kartą ginklų. Tai labai primena karo pradžią. Tie patys buvo lozungai iš Ukrainos pusės, duokit ginklų, mes visą kitą susitvarkysim. Toks įspūdis, kad trūksta ginklų, jeigu tokie pareiškimai vis dar padaromi iš aukštų tribūnų, tuoj metai karo. Kaip Aleksandras tai vertina? Kaip vaicinavite apgyvilinėje prezidentą Porsche, što nada Ukraine dati oružje. Я позитивно оцінюю, оскільки завдячуючи і литовським друзям, і польським друзям, і іншим нормальним європейським країнам, ми тільки можемо перемогти спільно цю російську навалу. Jisai reaguoja į tokius pareiškimus teigiamai, nes tik tai su pagalba lietuvių, lenkų ir kitų normalių Europos Sąjungos valstybių jie gali kovoti su tokiu priešu. Pratesime pokalbį su abiem pašnekovais, tiesiogiai iš Lutsko, tai Ukrainos rytis esanti netoli Baltarusijos, po trumpos pertraukėlės.
Tęsiam aktualių laidą, mes tiesiogiai jungiamės į Lucką, tai yra Ukrainos rytis, esanti netoli Baltarusijos, turime tenai du pašnekovus, vienas jų Gintautas Mauricas, Lukšų vyrų organizacijos įkūrėjas, Lukšų vyrai tiekia į visokią pagalbą Ukrainai, tai ko reikia, taip pat jis yra Lietuvos kariuomenės atsargos viršila ir šalia jo Aleksandr Omelčiuk, Lucko rajono rados. Vadovas Gintautas padeda mum susikalbėti su Aleksandru. Gintautai, paklauskit, prašau Aleksandro, dėl galimų Kremliaus taktikų, kurios čia irgi aptarinėjamos, reiškia, yra du, yra amerikiečių ekspertai ir britų ir kiti, kurie seka šitą karą. Kol kas išsiskiria nuomonės, ar rusai ruošiasi ir jau nusiteikia ilgesniam karui, tokiam, na, sekinančiam abipusės karui, ar priešingai kažkada vasario, galbūt kovo mėnesį, ruošiasi dideliai masyviai atakai keliais frontais. Kaip Aleksandras tai mato? Как вы оцениваете, разные эксперты говорят, что война будет, два сценария есть. Русские будут готовиться к долгой войне, продленной войне, или готовиться в следующем месяце большой атаке несколькими, нескольких направлений. По-перше, мы маем пам'ятати, що в лютому місяці у нас будуть дуже величезні морози і сніг. Оце зима так. Pagal patirtį, pagal історію, кита місяці повинно бути довг снігу і дуже шалт. Тому, який буде сценарій, те, що люди планують, то погода може тільки внести свої корективи. Ir несвербу, ką планує жмонес, орос, цей покоряв тос планус. Тому ми, я думаю, за місяць часу побачимо. Я думаю, що все-таки українці будуть звільняти за місяць часу південні території нашої держави. Південні – це де Одеса, не Одеса, а Херсонський, туди до Криму ближче. Там, тенай там краще, кур вікста, ковені віксма, є толю тас, українці тас гінібель, тас поліма. І чим більше Путін набирає своїх військ, їх всі маємо розуміти, що їх потрібно навчити, обігріти, дати зброю, а можливості такої в них в польових умовах немає. Ir kiek be rinktų Putinas karių, bet kokiu atveju reikalingas maitinimas, reikalingas šildymas, reikalinga visa logistika ir pagal tai, kaip jie mato, tai jie tokių galimybių, tokių resursų neturi. Тому я думаю, що крім утилізації свого населення, він нічого більше не доб'ється, а перемога буде за Україну. Тобто довгіше, ніж свого тавтос утилізаємо, наїкінімо, є не посіекс, а Україна вістіяк швед свого перегляду. Михайло Подолякас šiandien irgi kalbėdamas Lietuvos žiniasklaidai pasakė, kad Michailo Podoliakas yra prezidento ofiso patarėjas, pasakė štai, kad Rusijai esame paruošę staigmenų, jie nesupranta, ką daryti apie staigmenas. Galbūt Aleksandras suprantama, kad staigmena ir yra staigmena, kai apie ją nežinai, bet čia turbūt kontekstas yra Ukrainos galimo didelio polimo rytų fronte, apie tai irgi kalbama į Krymo pusę, ar ne, atsiimti Крима. Как опять ты, Александрос, галету посакить? Было объявление Николая Подоляка о сюрпризах, которые украинцы имеют против русских. Что вы можете сказать? Я думаю, что эти сюрпризы есть, потому что весь цивилизованный свет сегодня стоит на боці світла и Украины. И это тикра, что те сюрпризы лаукя русу, нес. Visas šviesos pasaulis, visas, kas susijęs su šviesa, yra Ukrainos pusė. Kada paskutinis rusas kareivis bus išvarytas iš Ukrainos, ką Aleksandras galėtų apie tai pasakyti? Kada paslednį ork pakinėt Ukrainą? Ja думаю, що українці і всі цивілізований світ цього літа має відпочивати в Криму. Цього літа має відпочити в Криму. Його нуомене, тіх українці, тіх виса пасаулю, цивілізовано пасаулю жмонес, шіта вастра галіз полісіяти Криму.
Gerai, gerai, atsimenam šitą prognozę, labai norėtų sakyti. Kvietimas jums asmeniškai. Taip, bet ne į šitą Krymą, į tą, kada jis grįš į Ukrainą. Gintautai, dar trumpai, jūs rengiate stovyklas ukrainiečių žuvusių šeimų vaikams, reiškia žuvusių karių vaikams. Kaip sekasi šitoj srity? Stovyklų mes dar nerengiam. Tai kol kas yra idėja ir mes vykdom susitikimus, vykdom diskusijas. Per paskutinės dvi dienas mes aplankėm dvi vietas Ukrainoje, kuriuose bus vykdomas tos stovyklos. Kalbėjau su žmonėm, kurie yra savininkai tų vietų. Tai viena vieta yra Burčiak, pažodžiui verčiant yra vieta, kur renkasi vilkai. Tada kita vieta yra netoli Lucko, žmogus mūsų, tai toks sutapimai gyvenime gausi, kad mūsų instruktorius, ar girdit mane? Taip, girdžiu. Mūsų instruktorius, kurį mes mokėm, jisai turi žemės sklypą prie ežero, su upeliu, su prūdais, kuriuose galima auginti vėžius, žuvis ir taip toliau, skaitos vaikus bus galima mokyti ir žvejoti. Tai jisai jau daro tos stovyklas. Taip pat sutikau amerikiečių jūrų pėstininką, kuris atvažiavo į Lucką, lygiai su tokia pat misija, papasakojau tai suomiams, vienas iš jų kariavo jau Ukrainoje nuo 2014, aš neklausiau kiek ilgai, bet jisai kariavo Donbase, jisai šiuo metu veža pagalbą ir turėtų važiuoti į Suomiją ir kalbėti, jo sesuo yra gydytoja, turi pažįstamų psichoterapeutų ir mes bandom suburti žmonės, specialistus, tiek tuos, kurie jau Lietuvoje tai yra darę. Tai bendravau su Mindaugas Vidugiris, man atrodo, pavardė. Jisai jau daro stovyklas, jau po 14 metų jie pas save auksiniai girioj rinko ukrainiečių pabėgalius, kurie nukentėjo būt po 2014. Ir jau turi patirtį, kaip yra dirbama su žmonėm, kurie išgyveno šitą baisų karą ir jau davė patarimus, ką reikėtų daryti. Ir tai, kaip mes matom, tai turėtų būti stovyklos dabar šią momentą į Ukrainą, tada Lietuvoj, tai Lietuvoj bus Prienų rajone, brolių Lukšų gimtinėje, kuri vadinasi Vilkynė, nes jų brolių mama buvo vilkai ir tą vietą vadino Vilkynė. Tenai norėtumėm daryti stovyklas, ieškosim galimybių susitarti su žemės savininkais. Tada ieškosim vietos Švedijoje, kur aš šiuo metu gyvenu. Ir kalbėjom tiek su Tomi, mūsų instruktorium, tiek su to naujų žmogum, kurios pažinau, kad darytų ir Suomijoje tas stovyklas. Tai tas priklausys nuo specialistų rekomendacijos, nuo analizės, pažiūrės, kuriam žmogui, kuriai šeimai reikalinga kuri valstybė, kaip toli nuo Ukrainos jisai turi nuvažiuoti, kad jo vidus galėtų gyti. Ir jau kalbam po truputį su kariais, kurie tarnavo tam, kad jie prisijungtų, savo noriautų ir turėtų tikslą gyvenime. Tai ir tokiu būdu neprasigertų arba nepasirinktų išeiti iš gyvenimo. Gintautai, visai trumpai paklauskite Aleksandro, ko Lietuva galėtų pasimokyti konkrečiai šitos Ukrainos 10 mėnesių patirties? Što možet vyučit Litva, jis tai što vy učitės теперь? То, что Литва нам дала понимание, что не должно, те, що нам Литва дала розуміння, що нічого не повинно бути російського. Там, де російське, це є зло. Это было бы больше, что мы, литовцы, можем учиться у вас. Перше за все, те, що єдність. Я особисто не був у Литві. Якщо будуть запросити, я більше за рік часу можу розповісти, але весь світ має зрозуміти, що в єдності наша сила. Тіек Лєтува, тіек кітос валістібес галі пасімокіти, кад вінібі іра єга, та іра токс універсалус, галбут, пасакімас, бет є патиря тай кіквіна діна саво, патис патиря тай, кад
vienybė yra jėga ir tik tai vieningi mes galim nugalėti. Taigi dėkui, Aleksandr, slavo Ukrainė. Gerom slavo. Ačiū abiem pašnekovam, spasiba, vitaju, ačiū už prisijungimą, dėkui už skirtą laiką, dėkui žiūrėjusiam šią laidą, jį galite likite su Lietuvos ryto televizija, bet kada šią laidą galite matyti ir kitas laidas LRytas.lt, LRytas.tv.lt portaluose, iki kitų susitikimų.